Pradėsime 10 minučių apšilimą, kurį turėtumėte atlikti prieš kiekvieną bokso treniruotę. Taigi, pradedam nuo dinaminio tempimo pratimo. Čiurnos. Sukam čiurną į vieną pusę. Į kitą pusę sukam. Sukam kitos kojos čiurną. Į kitą pusę. Gerai, padarysim 5 pasistebimus. Šiek tiek pritupiu ir pasistebiu su užlaikymu. 1, 2, 3, 4, 5. Puiku. Sukam kelius. Į kitą pusę. Gerai, sukam klubus. Aštuoni kartai į vieną pusę, 8 kartus į kitą. Galite skaičių pakartojimą daryti pagal save. Gerai, klubus prasukam, dabar suksim liemenį. Rankas prie smakro, kojos kiek sulenktos ir sukame. Į kitą pusę. Išnaudojam pilną amplitudę, tiek atgal, tiek į priekį. Gerai, dabar ištiesim rankas ir suksim liemenį pilnai ištiestom rankom. Į kitą pusę. Gerai, puiku, suksim rankas. Kojos pečių ploti ir sukdami rankas kryžiuojam. Į kitą pusę važiuojam. Dabar vieną ranką sukam į vieną pusę, kitą ranką į kitą. Keičiam kryptį. Gerai, šonu pasisukam ir vieną ranką pastovi sukam. Ranka tiesi į kitą pusę. Gerai, pasisukom, kitą ranką. Į kitą pusę sukam. Gerai, pečius suksim. Kojos pečių ploti, šoku ant vienos kojos, apsuku ratą. Alkūnės žiūri į grindis. Ir sukinėjom. Suvedam alkūnės prieš iš save. Į kitą pusę. Gerai, rankos siaurai. Į kitą pusę. Gerai, sukam alkūnės. Pakeliam jas aukščiau. Į kitą pusę alkūnės. Ir viena alkūnė į vieną, kita į kitą ir skirtingom kryptim. Gerai, ištiesim rankas ir abiem rankom, važiuojam. Rankos čia ir iš šonus. Į skirtingas pusės, į skirtingas kryptis.
Gerai, puiku. Pramankštinsim dabar riešus. Pirštus, riešus. Ir kaklą pramankštinsim su pasipriešinimu keliu iki vidurio ir iš galo iki vidurio iš šono iš kito šono ir dar kartelį ir patempiam kaklą pasukam ir lengvai Patempiam vieną pusę, lengvai patempiam kitą pusę. Gerai, puiku. Dabar mūsų užduotis suaktyvinti raumenis. Pradėsim nuo kojų. Trumpas pritupimas ir su čiurna atsispiriu. 10 kartų važiuojam. Ir iškart 10 pritupimų darom. Ir darom 10 atsispaudimų. Ir pakartosim tą patį. Važiuojam. Dešimt pritupimų. Ir 10 atsispaudimų. Kam sunku pilnus, darykit nuo kelių. Ir trečias paskutinis pakartojimas. Važiuojam. Ir 10 atsispaudimų. Ir po paskutinių karto gerai patempiam nuo kelių nugarą. Puiku. Ir paskutinė mūsų užduotis. Apšilime. Kiek suaktyvinti širdies darbą. Dabar mano pulsas yra 70% nuo maksimalaus. Tai bent iki 85% turėtumėm pakelti, tai pulsas apie 165 turėtų būti. Važiuojam rankos prie smakro ir šokinėjom šonus. Prijungiam rankas. Ir aukštai kelius keliam. Kojos atgal. Ir vėl aš nuo kartojam. Prijungiam rankas. Priešai save dar. Ir aukštai kelius keliam. Atgal kojas. Ir paskutinis kartas važiuojam.
rankas prijungiam. Priešai save. Aukštai kelius. Kojas atgal. Op, laikas. Mano pulsas 160. Dienas, 85% nuo maksimalaus. Taigi apšilimas yra baigtas. Ir šį apšilimą siūlome padaryti prieš kiekvieną boksą treniruotę. Taigi ačiū ir sėkmės treniruotėje.